Tai jeigu taip, žinai, taip su šypsena, tai žaidimas Points of View yra stebuklingas žaidimas, kuris tau parodo atsakymus. Ir čia nebe burtai, čia jau fokusai, žinai, prasideda. Bet jeigu rimtai kalbant, tai yra tiesiog žmogus ateinantis su tam tikru savo klausimu ir pasiruošęs jį atrasti, kaip, nu, jam atrasti atsakymus, jis tiesiog galvoja apie savo klausimą, traukia korteles ir jose randa nuotrauką, kuri gali kažką jam simbolizuoti. Toj kortelėje randa žodį, kuris irgi gali jam kažką tai pasakyti. Ir dažniausiai tai būna, kad jis įsitraukia būtent tai, apie ką galvoja. Arba apie tą, ką galvoja, jis toj kortelėje gali atrasti. Nu, privest prie to. Ir tada jis tiesiog pradeda kalbėti. Pradeda kalbėti, gal traukia dar vieną kortelę ir labai svarbu, kad kitas žmogus šalia būdamas, nu, galėtų jį kažkur tai, nu, padėti jam nukreipinėti pagal tai, ką jisai kalba ir pagal tai, ką ten simbolizuoja. Jeigu atrodo, yra kažkokia tai, nu, aklavietė, yra tam tikra istorijų toks rinkinys. Tu paskaitai knygutę, jam tada požiūris dar labiau prasiplečia, jis akiratis tampa daug didesnis. Jis kažkokias sąsajas bando atrast, sudėti į vieną visumą ir iš jų kažką tai padaryti. Ir tada, kai jisai pradeda pajust, kad gali galvoti kitaip, natūraliai pasikeičia jo veido išraiška, kūno padėtis galų gale, jisai, jeigu tą padaro dieną iš dienos, jisai pradeda savo leist mąstyti kažkaip kitaip, jisai labiau atranda. Tai procesas, kada tu turėdamas klausimą, trauki tokius kaip savo suflerius, įsitrauki, pasižiūri, kas tavęs laukia galbūt šiandien dieną apie tai, ką tu galvosi. Ir kai tu pradedi galvot, leis savo galvot daug laisviau, ta diena tampa visai kitokia. Tu pradedi matyti daug daugiau dalykų, negu matydavai anksčiau. Tu pradedi matyti detales, o čia yra labai svarbu detalės. Ką tu nuotraukai, kokias detalės matai? Kiek tu skirtingų, nu, kažkokių tai dalykų matai, į ką gali atkreipti dėmesį? Kiek jų galų gale yra ir ką jie tau reiškia? Ir tu pradedi analizuoti, man tas smagu, tas nesmagu, tas patinka, tas nepatinka, ir tada kodėl man tai patinka, kodėl man tas nepatinka. Tu pradedi atrasti savo, nu, stipriasias savybės, tu pamatai silpnasias savybės, tu žinai, ką reikia koreguoti, ką reikia tvarkyti, arba kuo remtis ir judėti tada į priekį, žinai. Tai, nu, vat, faini dalykai, kurie atsiranda darant. Tu darai ir tu atrandi, darai ir atrandi, kuo daugiau darai, tuo daugiau atrandi ir tada gali žengti žingsnį per gyvenimą, nu, daug drąsiau. Nu, tai aš pastebiu, tą pastebiu savyje, tą pastebiu tarp žmonių, kurie tą žaidžia, žinai. Žinai, jeigu tas klausimas būtų, kam skirtas, ko atkei auditorijai skirtas, ir aš jį atsakinėčiau prieš 2-3 metus, sakyčiau verslui. Vėliau sakyčiau bet kuriam klientui, kuris ieško ir nori, tarkim, nu, bet kuriam coachingo klientui arba bet kuriam terapijų klientui. Šiandien dienai aš žinau, kad šį žaidimą naudoja mokytojai mokyklose. Aš žinau, kad šį žaidimą naudoja lektoriai seminarų metu, coachingo specialistai, psichologai savo sesijų ar tai terapijų metu. Aš žinau, kad tai naudoja draugai vakarėlių metu. Šeimos, aiškindamosis, nu, santykių savo. Atviros šeimos, atviros, nu, skirtingiam požiūriam, galinčios diskutuoti tam tikromis temomis. Taigi spektras gaunasi nuo dešimtmečio iki 50-mečio. Nuo to, kuris ką tik baigė studijas, iki to, kuris turi 20-30 metų patirtį versle. Samdomam darbuotojui, vadovui, psichologui, psichoterapeutui, coachingo specialistui, sportininkui. Bet ką, prasme, žmogui, kuris gali savo leis pažiūrėti tam tikrus dalykus skirtingų kampų. Man atrodo, tai yra daugeliui.